sezoną rezumuočiau tokį gan banguotą, buvo traumų, operacijų, bet džiaugiuosi, kad galiausiai išsilaidžiau visas traumas ir galiu padėti klubui. Nu, jausmas tikrai geras, neslėpkim, laukiu to. Nerealus jausmas, tiesiog. Ta verčiu tikrai gera patirtim, nes sugrįžau realiai po 1,5 metų pertraukos. Ir tikrai Panevėžys šiltai mane priėmė, visko esu patenkintas, realiai įgavau daug patirties po šiokių tokių nuosmukių, bet nu, esu patenkintas. Ganėtinai buvo tokia keista situacija, man agentas parašė į Facebooką, mes su juos susirašinėjom ir jis išsiminė, ar nenorėtum pamatyti savęs kitoje šalyje, Izraelyje. Iš pradžių nepatikėjau, nes dauguma agentų irgi rašo ten. Prasme, apgūdinė žaidėjas, bet toliau pasirodo, kad jis, tu prasme, tikras agentas ir susisiekė su klubu ir galiausiai jie susitarė dėl išpirkamosios sumos ir realiai per savaitę vyko visas transferis. Nu tikrai buvo visko, bet jeigu taip rezimuojant, tai buvo tikrai fantastiški metai, gavau begalės patirties tiek aikštė, tiek už aikštės, tiek patys žmonės, tiek pats tas gyvenimas, tai nereali patirtis ir lengviu kiekvienam taip pat ir. Iš blogesnės pusės gal įsimnė tai, kad per tą laikotarpį teko pakeisti realiai 5-6 trenerius. Tai va tas buvo labai keista, kad jeigu tik kažkas nesisika, ten vienas varžybas jau į trenerius žiūrima kreivai ir keičiamas kitas ir vėl reikia prisitaikyti, tai va toks minusiukas, o kas tenka, tai aikštė žinoma, fanai, žiūrovai, dėmesys, nu, ten ta prasme, supratai, kad ten gyveni futbolu. Nu, iš pradžių tikrai nebuvo lengva apsiprasti gal ties temperatūrą, nes per mano rytinės treniruotės būdavo 10 valandą ir jau būdavo 37-8 laipsniai karšį, tai tas va tikrai sekindavo, o taip daugiau, tai plius minus viskas super būdavo. Visko patenkintas, prisitaikydavau, nebūdavo taip, kad kažkas man keista, tik tai keista būdavo, kad sekmadieniai būdavo pas juos kaip pirmadieniai. Tai man liktais norėtų spalsėti, nu, ta prasme, tos mintys jau tokios savaitgalinės, o pas juos jau darbo diena. Tai va tas tikrai būdavo sunku, nu, bet prisitaik. Kalbos bandžiau, bet ta prasme, labai sunkiai ir pagrindą angliškai šnekėdam, o hebrajų kalba, tai ta prasme, pasveikintam šalom ir tiek. Tikrai buvo sunki situacija, nes teko patirti 2 operacijas ir buvo viskų pamąstymų, bet džiaugiuosi tuo, kad palaikė mane šeimos nariai, ta prasme, niekada negalvodavo apie planą B. Ir patys matė, kaip aš atsiduodau tam visam reabilitaciniam procesui. Tikrai buvo sunku, neslėpsiu, bet įveikęs visas blogiausias mintis. Tiesiog galvoju apie geriausią scenarijų ir galų gale esu čia, vėl mėgausiu futbolą ir ačiū Dievui, kaip sakome. Pasakys, visada galvoju, kad grįšiu. Aišku, buvo mintis, kad gal pasibaigti mokslus, nes kaip gal nesu minėjęs, kaip ir esu beveik kineziterapeutas, liktų pasibaigti 1,5 metų mokslų, bet nu, dar apie tai negalvoju. Tiesiog buvo tokie pamąstymai, bet tiesiog tik pamąstymai. O visos mintis buvo, paprasme, koncentracija, ties reabilitacija, ties atsistatymai ir tiesiog, nu, žinojau, ką darau ir su kuo darau. Tikrai džiaugiuosi, kad šeimos nariai mane palaikė ir keli artimi draugai palaikė, tai va, tai ačiū jiems. Per tą laiką buvo daug minčių, daugiau pradėjau domėtis investavimo, tai va, bet ties tuo dar nenorėčiau labai pasakoti, tai taip pat dar žalias. Ir jo, o daugiau tai jo, gal skaitytų daugiau knygų, saviugdos, visikiausių romanų. Tiesiog, kad tos mintis, kartais vis tiek atidavo tos mintis blogesnės, ties traumas susijęsnės, kaip patracijas tiek reikia laiko ir to laiko, kaip sakoma, tai va, padėdavo tas skaitimas. Darbus jo, kaip pirmą kartą pamačiau trenerį, tikrai, nu, ta prasme, unikalus treneris, kas jame man patinka, tai
ta pati ugnis iš jo, ta prasme, užveda prieš varžybas, tos kalbos motivuojančios ir visada treneris ir Rolandas treneris spaudžia iš mūsų per treniruotės maksimum, kad vis dar labiau save paspaustam ir nu, tiesiog man patinka tas toks maksimalizmas trenerio, kad noriu vis daugiau ir geriau.